Sveiki, esu treneris Rimas ir šiandien noriu Jums parodyti treniruotę su TRX diržais. Šios diržus galite naudoti ir gamtoje, ir namuose, kur Jums patogu ir kur turite laiką. Pirmiausia, padarom nugarą įpratimą, alkūnės pakeltos ir suvedinėjant mintis. Pilvo presas visada įtrauktas, nugarą tiesi. Stenkite pečių nepakelti. Tada alkūnės prie šonų, taip pat suvedinėjant mintis, spaudžiat alkūnės prie šonų, pečiai nuleisti. Krūtiniai, pilvo presas įtemptas, krūtiniai į priekį, stengiatės išlaikyti stabilumą. Galima su rankom į šonus. Taip, perinam prie pečių. Sukat ir rankom keliat į šonus ir į viršų. Taip apkrausit vidurinę pečių dalį. Dabar bicepsui. Alkūnės pakeltas ir lenkiat rankas prie galvos. Tricepsui. Šiandien tiek. Kitą treniruotę parodysiu kojų ir pilvo preso treniruotę su diržais. Iki.